Sveika, Hebra, su jumis sveikinas Vytautas. Jeigu patik šitas video, vlogas, ne vlogas, nežinau, kas čia per velnios bus, tai būtinai spaudžiame laiką, būtinai šeirinamės, dalinamės, ten darom varmą, ne? Ir šiandien aš randuosi savo darbo vietoje, kas mato, kas nemato, tai čia yra virtuvė. Kaip žinote, aš daug video nekuriu, nes yra tam priežasčių, tai pirma būtų mano mokslas, antra būtų darbas, kai matau, kad su darbo vietoj. Šiandien dirbu 24 valandas, dabar yra 9 valandos 12 minučių. Ir šiandien mėginsiu pafilmuoti savo darbo dieną, kaip kas, kur, kada. Aišku, ten nerodysiu, kaip ką ten popierius tvarku ir toliau, bet plius minus, kad privalo suprastumėt, ką aš veikiu. Ir negaliu sėdėti visą dieną prie kompiuterio, nalaisinti visą dieną. Tai jo, nes tą šiandien parodysim jums, jeigu įdomu. Jeigu patik šitas video, šitas vlogas, ne vlogas, nežinau, kas čia random šit, tai darysiu daugiau. Jūs tik parodykit komentaruose, kad jums tai tikrai patinka. Ir būtinai paspausite laiką, arba du laikus. Nu, pakelčiau ir kūje, bet nusipranti. Tai, a, jau pakėriau. Pakėriau. Tai gerai, vienu žodžiu, jeigu patik šitas video, būtinai laiką. Ir, jo, nežinau, ką mes šiandien veiksim, ką diskutuosim, kažką darysim. Ką veiksim? Turbūt eisim gėlės laistyti. Jo, gauju. Ir jo, taigi mes grįžim už pusę valandos, jums tai bus vieną sekundę ir aš einu pavalgyti. Eidrutis. Baba. Taigi, kimarono žirgas tęsiasi. Esame darbe. Taigi, čia nežiūrėkit į mano mordą, žiūrėkime į darbo vietą. Anie. Taigi, aš esu čia, kur visi čivakai rengiasi. Čia tipo. Rengiamės, nu, turim tualetą, čia parašyta mergaitė mane, nes pautį nupiešti. Ai, nu, gerai, nesrap. Vien žodžiu, čia tipo, jie valga tie darbininkai, ne. Žiūrėkit, parodysiu prie kolą. Esat matę tokį dalyką, kad darbe būtų... Tuo, aš jums parodysiu. O, kitam su. Kur čia šviesa palaugia? Ne čia. Kažkur turi išsijungti šviesą. Žiūrėkit, esat matę darbe pirti. Nors vienas, esat matę, darbė pirti, nes aš tai nelabai. Va, čia galim pakimarinti, žiūrėkit, visai neblogai. Kažkas čia jau kūrenas, man atrodo. O, yra netgi kur mėgoti. Niekam nesakykit, čia aš tikrai nemėgau. Jo, gerai, paliekam šitą čigonų taburą. Užgesinkim šviesas ir einam toliau. Tai toliau mes turime tokį ilgą koridoriuką. Čia po kairę turim pečių, kurį man reikia kūrenti pastoviai. Man vakaras elektrinis pečių. Nu, ką matote, čia yra toksai mandras pečiukas. Žiūrėkite, aš jums parodysiu, kaip jis netgi veikia. Čia pys. Sklandi. Žiūrėkite. Voilà. Let it burn, bitch. This bitch is on fire. Gerai, čia nėra ką daugiau matyti. Ta išjungiam. Čia pys, viskas. Na, turiu malkų, nesušalsim. Ką dar gerą čia parodysim, kaip nieką. Einam toliau. Čia turim virtuvikę, čia jau buvo mane prieš keletą sekundžių. Ir turim, aš tai virtuvikę. Jaučiu namie, nedaugelis tokias virtuvės turi, ta ne. O čia, žiūrėk, darbė, pakšt visko, ko nori. Čia gali pasikėti, valgyti, cepekų darytis. Yra čia mikrobangų krosnelė, žiūrėk, tuo virdulys mano geriausias draugs. Tats. Turim šaldytuvę, tikrai neliūdim, čia pilna visokia šūta. Einam toliau. Nu, darbo vieta visai nieko, man žiūri patinka. Tikrai liūdėti nėra kaip. Yra telikas, yra kompo, žiūrėkite, aš jums viską parodysiu. Čia, tu. Na, ten yra kontora. Čia šefas sėdi. Šefas, bet jo dabar nėra. Logiška, ne? Čia va mano vieta, kur aš marinu. Štai čia. Va čia, matom. Rodo žiedų valdovą. Įsivaizduoja? Žiedų valdovą rodo, žiūrėkit. My precious. Tai va, ten aš darau prie kompo skaidrės. Už lango, kas už lango vyksta. Va mano tačka stovi. Mano mašinukas. Ir čia jie stato atliekų perdirbimo kažkokį šūdą, kažkokį pastatą, tai bus įdomu. Taigi, tiek kol kas, susitiksim už kokių porą valandų, dabar yra
Dabar yra po 10:15, tai jau praėjo 2 valandos, kai aš dirbu. Viskas super. Ir kur aš einu? Nežinau, kur aš einu. Ir pasimatysime už vienos sekundės, man bus defega sekundžių. Tai niekur nepabėkit, jeigu dar nepasvalėt laiko, laikinam, būtinai. La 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 la. Šitam darbė žiūri patinka. Tai kad čia moka algas normaliai ir nieks nepis protą. Dirbi ką nori, darai ką nori ir nieks nepis protą. Nu, pavyzdžiui, dabar įpisim malkų. Inu pečiu. Oi, ble, dar nerei. Dar dafiga tu malkų gerti. Į malkų nereik dažnai įdėti. Žiauri geras darbs. Pavydėkit pečius. Ne, viskas normaliai. Tai ten žiauri karšt. Mes vėl virtuviai. Pamiršau atidaryti šitas duris. Pakit. Tai va, šiek tiek dar aprodysiu. Dabar yra 12 valandų ir 21 minutę. Čia yra mano darbas. Ta prasme, čia jie dirba. Čia aš nedirbu. Čia kažką jie stato tam. Jo, kažką stato. Savaitgalis arė dirbė. Vytinį aš. Tai va. Dirbam. Čia šildžiaus. Bandelis. Per ilgai reikėjo, nesvarbu. Tai, vienu žodžiu, jo, turėsim dar ką nors įdomesnę parodyti, būtinai parodysim. Dabar yra 12 valandų, nežinau, jis pavalgyti jaučiu. Žiūrėkit, kaip atrodo kalnas su vartynu. O, šviesa, per daug šviesos. Štai taip atrodo kalnas, kuriame pila šiukšlės. Jei. Ir pasportuot laiką yra. Pargau kai velnys. Nu ką, po 2:20 pietus. Mano geriausi pietus tai yra hamburgeris ir salačikės, tipo primetam, kad sveiki esam čia. Jo. Ir čia dar toks pastebėjimas. Jeigu kas kada nors pirksit arbatą, va šitą arbatą. Oh my god, myliu šitą arbatą. Juodoji arbata svarainių saudas. Žiūri gera. Ai, na, geriau, gersiu ir gerdau. Tai va, vienu žodžiu pietus, vien pavalgyt, 12:20, ai ne, 12, o jezu, 2:16, 2:17, nu gerai, plius minus, tai greit grįšim. Žiūrėkit, da, prikaus, noriu vieną dalykų pasidalinti su jumis. Iš naujų pasiėmiau tokį dalykėlį, kaip žinot, visi ateina euro įvedimas į Lietuvą, ne, tai šita moneta yra tipo simbolis, kad bus, matai, euras. Ko čia taip nezumina, lievai kažkaip. Vienu žodžiu, čia yra moneta, tipo simbolizuoja, kad ateis euras. Nu, ką aš žinau. Tai turėtų ir jūs šiaip gauti tokią monetą, ten reikėjo 10 litų sumokėti ir gautumėte, ne? Tai jeigu kas turi čia tokią monetą, parašykite komentaruose, kad turiu, būsite maladėts. Nes, nu, ką aš žinau, išskirtinė tokia moneta, 10 litų. Įrodo, kad mes esame tipo nebe litai, o eurai. Tai čia kaip ir paskutinis toksai lietuviškas litas, aš kaip supratau, ar euras. Ai, nežinau. Bet vienu žodžiu, geras dalykėlis. 10 minutų sumokėjau, gavau. Bus mano kolekcijai. Vaikam parodyti, suprantė? Nesuprantė. Gerai. Tai va, tiek norėjau parodyti. Jau yra... Oh my god, kiek yra, žiūrėkite, valandų. Baudinas, nepažįstu laikrodžio, po 4:11. Tai va, turime dar daug laiko. Žiūrėjom, toliau. Nu ką, 5 valandų, pusė šešių reikia eiti. O, šiat, uždaryti liukus. Visio, niekas nebeisit į kontorą, žiūrėkite, einam, užraginsim liukus.
Va, čia mėgsta čigonai vaikščioti, uždarykim. Voilà. Vsio, nieks nebeis. Malko pakruojam. Pusė šešių, nu ką jau, ne mažai laiko liko. Čia irgi reikia uždaryti liukus. Nieko nesimato, nesvarbu. Ir aš galvauju, kokią temą galėtume padiskutuoti šitą tipo vlogą ar ne vlogą, ne? Pavyzdžiui, žiūrėkit, pavyzdžiui, tema jum, kas geriau, banans ar dvara piens? Jaučiu, kad banans, ne? Gerai, tema man irgi patinka. Nebaigiu valgyti salotų kaip visada. Reikės pabaigti. Ir kaip minėjau, šitą arbatą. Awesome! Taigi, nežinau, čia žiūrėkit, gal padėsiu. Ui, pavaragau šiandien, būma kėlinas. Taigi, dar liko, šiandien man liko, kas 4 valandas nemėgu, tada eisiu parkt, mėguot, kitaip sakant. Ir atsikelsiu ryta, bus akbadienis, kimarinsim. Ir, na, kažką veiksim. Augit už. Žiūrėkit, ten yra atsigerti. Einu atsigerti. O, padėlį pamašau. Atsigerti. Tai sveikata, vyrai. Ui, kaip gerai. Tai va. Grįšim už kokių pusantros valandos. Šūdais pasprinkau. Ir išmėjau, pusantros valandos, tai nieko nepabėgit. Opa, pamiršau net, kad darau video. Pusė 9 beig. Įsivaizduojat. Arbata. Atsimant, kai rodžiu, kodėl nuvirtus. Paranormal activity. Gerai, tai pilam arbatikė. Opa, atsargiai. Užuodžiat? Aišku, kad neužuodžiat. Smirda šūdais, bet skanu už tai. Arba tai žiūrėkit, vafliai, plaukiai. Vafliai. Taigi, pusė 9. Ką žiūrėjau, dabar porą valandų pakimarinsiu ir judėsiu gultis. Už lango, kaip čia pasakius, sniegas. Mano tačka užšalo. Žiūrėkit, prikolsa, ne? Gerai užšalus, tačka. Jaučiu, nieko nesimato. Aišku, nesimato, nieko čia. Matot, baltą, ne? Baltą, kur dairai. Taigi, nežinau, ar dar bedarysiu tą prasme video, bet ryta susimatysim, ne? Nes ir taip jau gavusi gan toks ilgas video, ne? Tai tikiuosi patiks, jei nepatiks, tai kiss my ass, motherfuckers. Ir jo, greit grįšim. Nu ką, pusė 12. Nežinau, kaip sakiau, nebedarysiu, bet sumašiau, kad reikia vandens dar atsinešti. Ta ir padarysim. Įsipilsim vandenuko. Tuoj parodysiu laiką. Nežinau net, kodėl čia filmuoju šitą kadrėlį. Bet whatever. Kuo ilgesnis, tuo įdomesnis, ne? Taigi turim pusę 12. Awesome. Ir sveikat. Reikės neužilgai įtmėgoti. Nes toj bus kapėt man. Pavargau, kaip sakoma. Sėdėt. Nu. Čia kas nors matysis už tą langą, čia nepegalis. O jezu, nieko čia nesimato. Bet kaip šalta jis neįsivaizduojat. Bet taip nėra buvę šalta. Kažkas su pečium lievai yra. What the fuck. Kažkuo jis ten nebešilda normaliai, tai reikėjo pasijungti po kojom tokį mini pečiuką. Tai va. Tiek bus iš šiandien, susimatysim rytoj. Nu tai ką, atsikėlėm. Ir iš karto randamės virtuviai. Dabar yra, žiūrėkit, aš jums parodžiu, kaip dabar yra laika. Yra apie 5:05, visduoja, biškį per anksti atsikėliau. Tai dabar nežinau, ką veiksiu. Pasidariau arba tikės, kaip matot. Labai gerai. Kaip prigėrė šneku. Kaip pachmėlą gavęs.
Numigau tik 4 valandas. Tai biškiai visi atstoriu, bet nieko tokio. Sekmadienį šiandien. Rytoj nebeįsimegusiu, pizda į mokyklą, į kolegiją. Tai bus biškiai ragulis 7 daysas, nu bet kaip nors iškendėsim. Tai ką, liko kelias valandas, atvažiuos mano kolega ir pakeis mano pamainą. O dabar tai ką, žinau, tai kaip ir viskas, tiek norėjau tuo video parodyti, dabar esu kaip, nežinau, kaip prigėręs, pripisęs, tris knockdownus gavęs. Tai jo, pažiūrėkime mano mašinikę. Visa tokia apširkšnys. Ai, nieko, vaizdas beveik nesiskiria kaip ir buvo, ne? Nu tai va, susimatysim kitame video. Būtinai like, share, comment ir iki kitą kartą. Čia skaniausiu visiems arbatos ir sakau, atia.